visumoje pergalė, tai labai faina, nes bet aš galvoju, kad mes gal tokio psichologiniai po tų pralaimėjimų, tokio blogo žaidimo, realiai mes šiandien tą pirmą pusę vėl neblogai žaidėm, įkritom ir vėl neradom savo žaidimo. Aišku, čia galima paaiškyti, labai tas pataikymas, yra žmonės, kurie, sakau, čia ir Vytenis 10-1, Martynas 10-0, biški tiem žaidėjom, kurie galėtų įmės nepabėti, esmė ne tame, esmė, kad mes du kartus turėjom laimėtą mačą ir, suprantat, reikiam visi tą, matėt, kiek ten 6 sekundės, 3 taškai, reikiam bauduot, mes gaunam, įsivaizduokit, prieš tą antrą, dabar po antro pratesimo gale, vėl tas pats. Aš nenoriu, savo Varanauskas, kaip sakant, galima pasakyti, užglaistė savo klaidas, nes įmetė 4 baudas pratesimo tuo metu, porą tritaškių, bet visumoje, aš žinokit, jau tikrai net nėra jėgų šnekėti, ir juokas pusiau įmo, mes netgi pačią paskutinę ataką vėl 2 tritaškius metė, tas įsivaizduokit. Vat tai, kaip sakant, faktas to, kad mes realiai kažkokia įsibalansavus komanda. Ir negalima čia nurašinėti nieko, nežinau. Kažkas, kur yra, su nekantrumu laukiam, kad atsigaus šitas Mindaugas. Nes, sakau, va tų taškų labai trūksta. Jo, tikrai. Būna, matot, juodų dienų ir Gecevičių šiandien buvo juoda diena, nu realiai ten tie keitimai tokie, mūsų tas labai puolimas, nuo jo nors neatsitraukė ir paskui. Bet kas keišiausia, suprantat, mes akcentavom visas rungtynės, jie kai keitėsi, akcentavom tuos įmetimus po krepšių, kad kur tas Antonį sumetė Antonį. Ir pratesimų antro realiai metu mes viską susimetėm iš po krepšių. O mes viską tą dalyką juk turim ir mes ruošiamės ir kažkaip tai tuo lemiamu momentu mum gavosi, tai sakau, nu, gal sakau, ta pergalė vis tiek duos žmonėm vis truputį tokio, kaip sakant, stimuluoti į priekį, nes visumoje dabar, ką mes žaidžiam, tai pagal žaidimo grožį, aš manau, mes esam paskutinėje prieš paskutinėje komandą. Žaidimo grožį. Kaip yra kamulio vaikščiojimas, ten kombinacijos visokios, nu. Ir šitas dalykas yra svarbus, mes jau kažkaip kamulio, sakiau, aną kartą kamulio susitvarkė, lyg tai daug jau nepralaušinėjom. Ta prasme, buvom susitvarkę, 13 kamulių vėl pralaušė. Bet šiandien kas, vat, 9 klaidas tik tai padarėm, tai greito polimo 21 kartą, man atrodo, 20.8 greito polimo. Nežinau, visumoje tai žinot, visi ir aš, kaip sakant, labai visi tokios varžybos. Čia gali, klauskit geriau, nes dar pasakysi, ką neto. Grįžtant į tą momentą, kai pirmavo 21.8 Ne. Kad 20 taškų, kai laimi, tai visą laiką būna taip, kad komanda, kuri laimi, visą laiką būna. Žiūrėkit, kiek būna ir Eurolygoje, pirmauja ir paskui kažkiek net būna. Bet reikia tada laiku paimti ir atsitiest. Prie 13 taškelių mes to dalyko nepadarėm. Mes po biškį, po truputį ėjom į apačią. Ir vasko, ką mes paskui bandėm, jie turėjo 4 baudas, ką bandėm daryti tą vieną derinį, mes vietoj to sukišom pasus. Aš jums sakau, mes ne vieną kartą, matėt, Gecevičius, jeigu būtų padavęs gerą perdavimą iš po krepšio, Varanauskas ten, mes jau, buvo 6.8 ir manau viskas aišku. Bet vietoj to, kad būtų 8, lieka 4. O čia tai yra mūsų bėda. Aš manau, kad jis tikrai neblogai pirmas dalykas šiandien sužaidė, tikrai neblogai, manau gerai. Ir antras dalykas, kad jis turėtų dar daugiau priprasti prie lietuviško krepšinio. Šiandien, kai jis sakiau, jis sumėtė tuos taškus, tai jam nu, toks vaizdas, kad sekėsi ten. Tu jums tokį žinot, bet antrą pusę jis ten vis tiek, kaip bebūtų gavęs, jis įsisuko, įmėtė, nu, ką reikia dar padirbti čia.
numetimą. Šiandien buvo daug momentų tokių, kuris galėjo numesti laisvas žmogus. Sakau, nei vieno žmogaus negalima pykti, kaip sakant, irgi, kaip sakiau, Vytenis Lukevičius, 10-1 metimas, bet tas paskutinis tritaškis, kuris... Tai aš manau, reikia užmiršti, reikia kažką daryti, nes visumoj, jeigu mes žaisim tokį krepšinį, kurį mes žaidžiam, nu, galiu pasakyti visą šitą mėnesį, įskyrus gal tas rungtynės, kur mes sužaidėjom su Dzūkija, ir tai antra pusė. Jeigu mes žaisim tokį krepšinį, tai visiems bus sunku. Ir treneriam, ir patiems žaidėjams, nes nu, tikrai tas dalykas yra sunkus. Labuskas sužaidė 7 minutės, pelnė 7 taškus, jau... Tai, suprantat, vat ant to dalyko, Maikas irgi. Maikas sužaidė gerą momentą, tikrai gerą momentą. Ir vat nesinorėjo rizikuoti. Bet ir jie, matyt, nerizikavo. Jie irgi statė tuos žmonės realiai, kur buvo ir iki galo. Čia Parkerį žaidė, paskui tas ir Labutis, ir Miniotas, ir Maldūnas, Buterlevičius, visi varė. Kaip sakant, šiandien nusišypsojo mum sėkmė, tos pergalės mum labai reikėjo, nes būtum tikrai labai susigadinę šventę, kaip sakant, tikrai būtų labai, labai liūdna. O dabar tikrai, aišku, su neramumu, kaip sakant, žaidimo, bet vis tiek geriau laimėti tokias negražias rungtynės, negu pralaimėti. Nes šitas pralaimėjimas šiandien būtų mumi pastatęs labai pirmas dalykas į blogą padėtį. Antras dalykas, žaidėjams būtų labai sunku. Įsivaizduokit, ir tos kalėdos, ir viskas, ir tas įtempimas. Tai aš manau, palisėsim, bandysim kažką, reikia kažką daryti vis tiek. Bandysim tikrai kažką daryti, nes taip žaist mes negalim. Ruošėmės visą savaitę. Po pasikeitimų komanda mobilizavosi. Buvom atidirbę vieną gynybos sistemą, kuri nesuveikė. Galų gale priėm prie tokios, ant kurios praktiškai visiškai nedirbom. Ir varžovas praktiškai per tris mūsų klaidas galinės pelnė tris tritaškus, kurie mums kainavo varžybas. Bet aišku, negali taip sakyti, nes eigoje varžybų buvo ir daugiau klaidų, taip kad negali sakyti, kad čia buvo tas jų būtent momentas, kuriame jie persilaužė. Bet labai gaila, tokios varžybos po dviejų pratesimų, kaip gauni, yra skaudu. Kaip čia pasakyti? Disciplinos pažeidimai, kurie bus netoleruojami. Padarytos kelios klaidos jo aikšteliai buvo jam pasakytos, jisai su to nesutiko ir tegul eina atšalt. Pavyko neutralizuoti varžovų lyderį, nežaidimo Gecevičius nepelnė net taško, čia suveikė tos gynybos taktikos? Truputėlį buvo pastatytas pradžiai žmogus, kuris nedavė jam įsibėgėti, tai Matulis, tas truputėlį suveikė. Komandiniai gynyboje, ką iš pradžių norėjom padaryti gynyboje, nesigavo, bet tas variantas su Gecevičium praėjo, o paskui jis matomai, nežinau, gal pavargo šiek tiek, gal ne jo diena buvo, čia sunku pasakyti. Ir rungtynės padėjo sugrįžti komandos charakteris? Be abejo, labai esu patenkintas komandos charakteriu, kurį demonstruoja jau antras varžybas, su Žalgiriu panašus buvo, panaši kovinė dvasia, dabar lygiai tas pats, jeigu taip išsaugosim tą savo kovinę dvasę, tai ateis ir pergalės tikiuosi. Ne, paprasčiausiai taip sukrito kortą, nu, jisai išėjo, nepavedė, Matulis turėjo tris pražangas, buvo priverstas pasėdėti ant suoliuko truputėlį, Martynas Varnas nelabai gerai išėjo ant keitimo, taip kad jam galima sakyti ir šiek tiek pasisekė, jis praleido daug laiko aukštelį, bet naudingai. Taip, mums visą sezoną nuo pat pradžių truko į žaidėjo, mes kankinomės, mes gimdėm polime, su šitos žmogaus atėjimu pasikeitė kardinaliai mūsų polimas, linksmiau, smagiau, kamuolys juda, kamuolys daina, kur reikia, kam reikia komanda patenkinta, atsidaro pozicijos metikam, su metimais kol kas mums dar reikia padirbėti, tikiuosi, kad pataikysim, bet žaidimas žymiai linksmesnis su to žmogu.